Srimad Bhagavatam, this Lord's name is the, you know, like this Chintamani. Chintamani meaning is the, what you can ask to this name, he can fulfill your whole desire. Srimad Bhagavatam sako, kad šitas viešpatės vardas yra kaip Chintamani. Chintamani nėra tai, kas išpildo bet kokius jūsų troškimus. Yeah, so there are Vaishnavas, there gave some example how Lord's name is the Chintamani. There gave one nice example. Ir viešpatės atsidavę duoda nuostabius pavyzdžius, kaip viešpatės vardas Chintamani yra. Yeah, there gave one example. One person, his hand on a bag. Vieną kartą vienas žmogus nešėsi nešulį. And he the walking. When walking, then he saw, they are the hero, you know, 100 hero. Lot of they are 100 hero. Like this mountain, like this. But nobody owner. But this road, what telling this road there? Yeah. He's going on the road, yes. By the way, he saw mountain of Yura, can I say. Ah, ir tas žmogus eidamas ant kelio pamatė krūvą Jūro. Krūvą pinigų. Yes. Then what are doing? Ir ką žmogus dažnai daro? Then you try as much possible put your bag, you know. Aišku, kad stengiasi paimti kuo daugiau prisikimšti kišenės. Yeah, and when little bit go further, little bit go again, then he saw there is the, you know, 500 lot of there. Ir šiek tiek toliau paėjęs pamatė dar didesnį krūvą pinigų. Then what are you doing? Ką visi daro? What are you doing? Ką daro visi tokiu atveju? Then you are trying, this all 100, you know, from this bag, take out and try to put with the 500 into this bag. Tuos kupiūros, kuris buvo prieš tai po 100 eurų, jūs išmetate ir bandot prisikimšti po 500 eurų kupiūros, nes antra krūva tai yra po 500 eurų kupiūros. Yes, I'm telling you, and go little bit further, no, little bit, then you saw there, we had so much gold, the golden shine is there. Jis šiek tiek paėjęs toliau pamatė krūvą aukso gulinčio. Well, then what are you doing? Ir ką daro tokiu atveju?
Then you try empty this all, they try, put this is the golden coin, put this back. Ir tada jis tokiu atveju bando išimti, išmesti visus eurus ir prisikimšti, tada prisidėti to aukso į savo terbą. And when you go a little bit further, then you saw there this name is the telling is the, touchstone. Touchstone. Ir šiek tiek toliau paėjęs jis pamato filosofinį akmenį. Yes, they are not a touchstone about. They are not about this touchstone. Žinote apie filosofinį akmenį? Yeah, they are touchstone telling when this touchstone is such a very powerful. When touched to some iron, this iron become gold. Filosofinis akmuo tom pasižymi, kad jeigu prisiliečia prie metalo, prie būtent geležies, jis tampa auksu. Then if you saw their touchstone in the way, then what are you doing? Taigi, jeigu kelyje pamatote šitą filosofinį akmenį, ką darote? Then you try all golden can throw out and try take this touchstone. Ir tada išmetote visą auksą, kurį turėjot prisikimšę, ir tada bandote tą akmenį įsidėti. Yeah. So when go a little bit further, then you saw, Bhagavad, they are telling one name is the Samantaka Mani. The Samantaka Mani, he have such a very powerful, mystic power. Every day he gave to golden. Kya bolte hai tell? Produces him. Yeah, produce. Iš paėjus šiek tiek toliau, jūs surandate irgi ypatingą akmenį, kuris pats gamina auksą kiekvieną dieną, kažkiek tais kilogramų aukso gamina pats. Yeah, then what are you doing? Ir ką tada darot? You try to throw this touchstone also. Well, why bring iron, then touch? But this is this Samantaka Mani easily, so many coming gold, easily no product. Jis tada išmeta tą filosofinį akmenį, kurį reikia turėti geležies, kad padaryti auksą, ir paimate būtent tą kitą akmenį, kuris pats gamina auksą. And when little bit go further, then we saw more expensive thing. This name is the touch, this name is the Chintamani. Ir dar šiek tiek paėjus po to, jūs pamatote Chintamani. Telling what is the meaning of Chintamani. Kokia yra reikšmė Chintamani? This is Samantaka Mani, Samantaka store. If you want today, you want to eat pizza pasta, he did not give pizza pasta. If you want today, I want very nice cloth, he did not give nice cloth. If you ask, I want very nice house, he cannot give nice house. Only he gave you gold. Mm. But this Chintamani, what can you want this? Chintamani, everything fulfill your whole desire. Prieš tai, kuris turėjote tą akmenį, kuris pats gamino auksą, tai jisai gamino tik tais auksą. O Chintamani pasižymi tom, kad pildo visus troškimus, ką jūs norite. Norite namas, norite drabužių, gerų drabužių. O prieš tai, tas akmo, kurį turėjote, jis tik auksą gamino, jis negalėjo daryti tokių dalykų. So telling this holy name, where tell this holy name, not holy name. He is the Chintamani, what you can ask, he can fulfill your whole desire. Holy name, Chintamani. Ir tu sakoma, kad viešpatės šventi vardai yra kaip Chintamani, tai yra pildo būtent tuos visus sutroškimus. But scripture also explain, you are also now chanting this holy name, but he did not give, fulfill our desirable. Why? Scripture tells some process, If you follow this process, then if you were chanting this holy name, then he gave everything you. Ir šventraščiai sako, kad kartojant šventus vardus, ne šiaip kartojant, o yra procesas, kaip tai yra daroma. Nes dabar kartojant šventus vardus, jūs negaunat iš karto norimo rezultato, geidžiamo rezultato, bet yra būtent šventraščiai sakoma, koks tai turi būti procesas, kad gautumėt geidžiamą rezultatą. So, this is by Bhagavad tell. You try follow this four process, following four principles. Bet Bhagavatam sako, kad yra keturi procesai. Yeah, first number is the not playing gambling. Pirmas procesas, pirmas dalykas tai yra, kad nežaist azartinių žaidimų. And second process is the you don't drinking alcohol, any kind of smoking. Antras procesas tai yra, kad ne intoksikuojančių medžiagų nevarto, tokių kaip alkoholis ar cigaretės. And the third process is the, what is English? Illicit sex. Ir trečias procesas tai yra neleistini lytiniai santykiai. And the fourth is the, you don't eating meat, fish, egg, onion, garlic.
O ketvirtas procesas tai yra būtent nevalgant mėsos, kiaušinių, žuvies ir tų dalykų. Tai sakoma, kad religija tai yra šitie keturi procesai kaip keturios kolonos, kuriuos viskas statosi. So if you drink alcohol, some ganja, some kind of, you know, this is the smoking, then first pillar is the, you know, austerity. Then it cannot possible do austerity. Ir jeigu jūs, tarkim, gerate alkoholį ar rūkote ganžą ar kažką kito rūkote, tai automatiškai gaunasi, kad jūs nesilaikote to. Viena kolona, jinai pas jūs jau nebetvirtai. Ir jūsų askezės jos neduoda vaisiaus. And the second pillar is the, you are playing the gambling, then you cannot take the truth, you know, always telling lie. Kita kolona tai yra būtent azartiniai žaidimai. Jeigu jūs žaidžiat azartinius žaidimus, tai tada jūs negalite sakyti tiesos, jūs visada meluojate dažniausiai. And if you eating the meat, fish, egg, then your mercy complete finishing for merciful. Ir jeigu jūs valgote, kita kolona, jūs valgote mėsą, žuvį, kiaušinius, tai jūs negalite būti maloningas, negali būti gailestingas aplinkai. Fourth pillar is the illicit. Cannot keep any pureness. Ir ketvirta kolona, tai tas, kas užsiema neleistinais lytiniais santykiais, jie negali būti tyri, negali būti švarūs. Yeah, if you follow this four principle and chanting this holy name, that this holy name, all kind of your desire, you fulfill your whole desire. Tai jeigu laikantis principų šitų keturių kolonų ir būtent kaip sako šventrašiai ir kartuojant šventus Dievo vardus, tai tada galima pasiekti rezultatą. Yeah, okay. Yes. So, can we little do kirtan, then little harikatam. Šiek tiek kirtano ir padovė harikatams. So, you are necessary this holy name, you are chanting very faithfully. Faithfully. Šventus Dievo vardus reikia kartuoti su tikėjimu, turint gilų tikėjimą. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
yesterday I explained why they are clapping in Kirtan. You can tell why clapping Kirtan? Yeah. Hare Krishna. Take my cloth. Yes, tell. Žodžiu, Maharadžas sakė vakar, kad pasižiūrėkite į savo delnus. Prieš pasižiūrėkite į delnus ir šitoje vietoje yra tokia linija tiesi. Jeigu jinai yra tiesi ir graži ir iški, tai jūsų likimas ir gyvenimas labai sėkmingas yra. Bet kartais būna, kad jeigu jinai kažkokia sutrukinėjus, neriški ar dar kažkaip, tai jų galbūt jums sunku ar kažkaip tai. Bet kada mes plojame, kadangi mūsų delnuose yra tokie akupresūriniai taškai, tai mes veikiam visus save, visą organizmą. Ir sako, kai mes plojam, dėl to, kad tai yra toks transcendentinis veiksmas, kai mes plojame kirtanę, tai mūsų delnų linijos pradeda keistis. Ir galit pasitikrinti, va dabar, tai, pavyzdžiui, po programos. Ir pamatysi dar pokytį. Žodžiu, ta linija gali pasidaryti ryškesnė. Aišku, jūsų likimas tada bus sėkmingas. Hare Krishna. Vaniji, what tell you? About acupuncture and about nine. Tourism expert, yeah, about nine, about acupuncture. Yeah, Hare Krishna. Okay, okay. Delhi, you know, what are you doing this? Here, Kirtan, playing, everything, this is a science, this, everything. The mic there. Tai būtent Kirtanas, tai yra kaip moks, tai yra mokslas visą tai. Yeah, yeah, don't think some speculation of only mind, this is bhakti, yoga, this is nothing, really, no, this is a complete science. Nereikia galvoti, kad tai yra spekulacijos, tik tais proto, bhakti, yoga, nereikia taip galvoti. Yeah, telling our Rishi, Muni, they are big, big scientists, who are there, give some rule and regulation, everything scientific, all some reason. Ir senovėje Rishi, Muni, jie viską, ką pateikė savo šventraščiuose, tai buvo būtent pagrįsta mokslu ir visi jų instrukcijų laikėsi. Yeah, yeah. You can look in when little bit doing kirtan, then you can serve, you can forget all kind of problem in your mind, you know? All kind of problem with the move your mind. Ir galite pastebėti, kad atliekant kirtaną, jūs tuo metu visos problemos, viskas išeina, jūs apie tai negalvojate. Yeah, and your heart, you had the clapping, this is the big acupressure. Maybe know your acupressure. Ir kai plojate, tai vadinama akupresūra, kai plojate delnais. Yeah, they are telling, if you are not sleeping night time, you know, do acupressure here, this finger. Jo, sako, jeigu naktį nemiegate, va šitą akupresūrą galite daryti. Good sleep. Kad gerai miegoti, tai va šitą pirštą tarkim reikia spausti. And if you are some diabetic, if this point you are, you know, pressure, then your diabetic make the okay. Ir jeigu jūs turite problemų su virškinimu, tai tą tašką turite spausti, and viskas bus gerai. Some, if you have some, you know, this is the disease of heart, you know, they're telling this point is, you know, doing. Ir jeigu širdies turite ligų kažkokių su negalavimu, tai va tą reikia tašką spausti. Yeah, they're telling the different places, you can pressure, you know, who is there, no, acupressure, heart disease, they're moved through this hand. Taip yra akupresūra, kiekvienas taškas turi kažkokią tais funkciją dėl ne. Yeah, so here clapping, what happening? Yeah, working very good akupresūra. Tai kai plojate, kas vyksta, gera akupresūra vyksta tada. Yeah, so this is the all easily. So easily all your disease moving. Taigi visos jūsų lygos to pačiu ir išeina. And the second reason is telling, you know, when you are so much problem in family life, in our life, then what doing? You are go to some astrologer and asking, oh, why my life coming so much disturbs? Can you saw my hand? Or India, you know, they are very good astrologer. When saw to your life, they tell everything they can tell. Yeah. What can do, why this problem coming?
Ir antras, antra priežastis, tai antras, antra reikšmė yra tai, kad taip pat dėlinė yra, jei turite visokių gyvenime problemų, tai plojant kirtano metu visos tos problemos pasitraukia. Ir dėlinė, ir kai žmogus turi problemų, jis dažnai eina pas astrologą į pasitikrinti, kodėl jam tos problemos yra gyvenime. Ir astrologas, jisai pasižiūri ir iš delno linijų gali pasakyti, kažką tais nukreipti žmogų, ką jis turi daryti. But they cannot move, they can't tell, you know. Jie gali pasakyti, bet jie negali jūsų problemų pašalinti. Yes, so telling why our life comes with so many problems, what is the reason? Reason is that you have some previous karma. Jie gali pasakyti, kodėl tos problemos gyvenimai yra jūsų, tai, o problemos yra dėl to, kad tai yra susijęs su jūsų praeita karma. Yes, so scripture telling this very difficult to move your previous karma, scripture telling. Šventraščiai sako, kad labai sunku yra panaikinti jūsų praėjusią karmą, ką jūs turite susikaupti. But our Gita, Bhagavat, Veda, are telling only one thing he can move all kind of your problem. This is the Lord's name. Bet mūsų Bhagavat Gita, kiti šventraščiai sako, kad yra vienas būdas visas problemas visas panaikinti. Tai būtent yra šventų Dievo vardų kartojimas. And you know this line, you know, this is the ladies, this is left side this line and gents is the right side this line. If they're very good line, kairė delnas moterų, jeigu yra linija, pas moteris kairio delno tiesi, o vyrų ant dešinio delno, jeigu yra linija tiesi, tai yra geras ženklas, sėkmės ženklas. Yeah, you can look this on hand line, you know, if this line is a very, you know, they are one line, two line. If this line cross these two lines and go high, that meaning your life is good line. Gal pamatyti, jeigu linija ta perkerta jūsų aukščiau esančias kitas dvi linijas ir tiesi ir kerta eina į viršų, tai yra labai geras ženklas. Yeah, this is the complete depend to your, you know, you can, if this line, you can look your life, but if this not line, not good line, Jeigu ta linija nėra tiesi, jinai nekerta, jinai yra maža, tai sako, kad tuo atveju nekoks gyvenimas ir iš piniginės pusės, ir iš kitų pusių, reiškia. No hero, no good life, you know, this is nothing, nothing. Completely different this life. Būtent ta linija paprasta. But you are in the front of Lord. Now, tell you why you are clapping, you know? Taigi, kodėl mes plojame priešais viešpatį? And we are telling, oh, you have glories to some minister, not to some person. You're telling you are clapping to glory to somebody. Tai yra tas pats, kas šlovinti viešpatį, nes tarkim, jeigu jūs einat prieš ministrą ar prieš kokį kitą garbingą asmenį, jūs plojate, jūs jam plojate, jį garbinate. But why you clapping here? Bet kodėl čianais mes plojame? This is the glory of Lord. Dėl to, kad mes viešpatį čianais šlovinam. And Lord's one name is the Ishvara. Ir viešpats vardas yra Ishvara. Ishvara meaning he the impossible, he make possible, he the possible, he become impossible. Ishvara tai reiškia tas, kuris padaro neįmanomą įmanomu, o kas ir taip pat padaro, kas yra įmanoma, neįmanomu. Yeah, if you clapping Lord and we kirtan, you can before kirtan, clapping, you can look your life. And after kirtan, you can saw, you know, Lord taip, will change taip, your life. Taip, kad plojant per kirtan, jūs galite pastebėti prieš kirtan ir po kirtan, kaip keičiasi linijos. Okay, so as much you are clapping, you are everything making okay. Thank you, ploy and just because we're getting. And hey. Bala Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Nitai Gauranga Jaya
Bola Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama Bola Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama Bola Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bola Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Hari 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 Hare Krishna, but take this mind. You know, telling one pastime of Chaitanya Mahaprabhu. Papasakosim viena istorija iš Viešpaties Čaitanjos Mahaprabhu. Yeah, telling this Chaitanya Mahaprabhu, who is the Chaitanya Mahaprabhu? He is the Krishna himself, Lord himself, this Kali Yuga. You know, he takes the form of Chaitanya Mahaprabhu, telling mood of Sri Radharani, color of Radharani. He appeared this world. His name is the Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu, tai yra patsai Krishna, kuris atėjo šitą Kali Jugos amžių ir atnešė nuotaiką būtent Šrimati Radharani nuotaiką. Yeah, when he took sannyasi, his name is the Sri Krishna Chaitanya, when he took sannyasi. Kai jisai priėmė sannyasą, atsižadėjo šito pasaulio, jisai priėmė vardą Sri Krishna Chaitanya. Yeah, this meaning is the whole world, you know, who gave consciousness of Krishna, you know, consciousness of Krishna, whole world who gave all human being. So this name is the Sri Krishna Chaitanya. Tai Sri Krishna Chaitanya, tai reiškia viso pasaulio sąmonė, kuris sueina, visas pasaulis į tai sueina. Yeah, so you are the line of Chaitanya Mahaprabhu. So, you know, like this ISKCON, you are preaching this Krishna Bhakti. You know, this is consciousness of Krishna. So the Mahaprabhu desired was one day coming, such a day, whole world become Krishna consciousness. Ir Viešpats Čaitanya Mahaprabhu, būtent jo linija, tai yra tai, ką mes matom šiandieną, tai yra ISKCON, tai yra Krishna sąmonė,
ir kaip jisai pats sakė, kad vieną dieną visam pasaulyje bus Krišno sąmonė. Yeah. So, you know, they have one devotee, his name is Sribas Pandit. They are four brothers. Vienas išminčius Sribas Pandit, jisai turėjo keturis brolius. And they are four brother and they are four wife also and children. They are big family they have. Tai buvo keturi broliai, keturios žmonos buvo broliai, turėjo daug vaikų ir buvo didelė šeima. But they are not doing any work, you know, They are every day, they are four brother, this wife, children, sit down and take this mridang, this harmonium and take this kartal. Whole day they are chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Whole day they are chanting this holy name. Ir jie nieko nedirbo, jie kiekvieną dieną sėdėdavo visą šeimą su mridangomis ir kartodavo Maha Mantra, Hare Krishna. Yeah, they are all day. Then one time Chaitanya Mahaprabhu came telling, oh Srivas, you are big family, you know, they are very big family, but you are not doing any job, you know. All day you are doing kirtan, how maintaining your life? Ir vieną dieną Viešpats Chaitanya Mahaprabhu atėjo pas Srivas ir klausė, kodėl jūs nieko nedirbate, kaip jūs išlaikot save, jūs tik sėdite ir giedate šventus vardus su mridangom ir karatalas. Yeah, then he gave reply, you know. And only this, you know, this three times he clapped. O jo atsakymas buvo tris kartus suplojo jisai. Then Mahaprabhu asked him, I am asking how maintaining your family and why are you telling three times why? Viešpats Chaitanya Mahaprabhu sako, aš tavęs klausiu, kaip tu išlaikai visą šitą didelę šeimą, o tu tris kartus tik suplojai. Yeah, telling, oh Prabhu, this Bhagavad Gita, Krishna he promised one thing. Jis sako, o Prabhu, Bhagavad Gita Krishna pažadėjo vieną dalyką. Yeah, you promise thing. The what he promise? If he some my devotee, always 24 hour, if he remembering me, chanting my name, complete observed my bhakti, for them I am doing two work, I doing for this devotee. Ir sako, o jeigu mano atsidavęs, pilnai man atsidavęs, 24 valandas prisimena mane ir...